Žiūrėsim, gerai, einu į... Ne, tai mūsų frakcija. Šalia Seimo ir tai šitas klausimas yra svarstamas ir norim, kad būtų kreipiamas dėmesys ir į antrą variantą, į latviškąjį variantą siūlomą, kuris daugelį tinka. O paskui latviškas variantas, ką jis siūlo? Jisai siūlo pirmam puslapyje asmeniniuose dokumentuose rašyti valstybinę kalbą, ta, kuri pas mus yra pagal konstitucijos lietuvių kalbą, o antram puslapyje gali rašyti visokiais kitokiais ženklais, kaip žmonės ir nori, jeigu turi pagrindžiai dokumentą, kad savo pavardę visokiam rydėm. Iš Šiaulių atvažiavo. Ačiū, Damute, kad atėjai.